čia orkestras pradeda skambėti. Čia dieviško grožio melodija. Apylinkės inspektorius. Pas vieną iš medžiotojų dingo graižtvinis šautuvas su optiniu taikikliu. Gal kažką girdėjot? Nežinau, kaip nieko negirdėjau. Kodėl tu čia? Čia geriau. Matai, kiekvienas negeras, jisai kažkam yra geras. Kai žmogus galvoja, kad kitas jau linki blogo, jis tada galvoja, kad jam reikia gintis. Tuo pačiu blogu. Šviesios valandėlės, tai kaip peteliškas pernelis. Su jais reikia elgtis atsargiai.